Vienas pažįstamas, kuris buvo Jedrika, būtent Vilniaus Aušrų klube, kurie pažįstamas, su kuriuo mes kartu žaidėm futbolą, tiesiog pakvietė, sako, kad yra Vilniuje toks prancūzas, kuris nori kurti futbolą mokyklą ir sako, galbūt tau įdomu bus prisidėti. Ir man buvo įdomu, mes susitikom, papasakojo savo idėją, buvo tikrai kažkas naujo, netikėto, keista, nebuvo girdėjęs, kad Lietuvoje gali kažkas panašaus būti ir pakvietė, sako, gal nori prisidėti, patreniruoti su vaikais, padirbėti futbolas. Ir kada aš buvau Indijoje, tai man tikrai labai patiko tas darbas, susienis darbas ir naudoti futbolas kaip priemonė. Ir aš tikrai supratau, kad čia labai labai stiprus priemonė, nes ne tik linksmybė duoda vaikams, bet irgi visokie būdas galimybė padėti augti. Tai va, ir kada aš grįžau, tai prieš du metų aš tą patį laiką sugalvojau tiesiog apie Vilniaus Social Club, apie kurti tokią organizaciją, kuris duotų vaikams galimybę sportuoti nemokamai. Bet kol kas prioritetas yra futbolo mokykla. Ir kaip čia, ne tik futbolo mokykla, sakyčiau irgi kalbėti apie mūsų filozofiją. Nu, čia, kad nėra tik futbolo mokykla, bet iš tikrųjų yra vieta, kur mes kažką darom kartu ir per tą buvimą mes bandom augti. Nežinau, tiesiog kažkaip gera suteikti kažką žmonėm, kurie galbūt neturi tam tikrų sąlygų. Kadangi tokie vis tiek Vilnius Aušrų klubas už tokį, kad sportas visiems atviras būtų, už tokį demokratišką sportą, kad galbūt žmonės, kurie vaikai, sakykime, šiuo atveju neturi galimybių kažkur sportuoti, tai jiems ties šeštadieniai yra labai svarbus iš tikrųjų. Ir čia, kad tenais šeštadienio rytas ir vakaras būtų, tai čia nėra esmė, tiesiog smagu suteikti gerą vaiką, kuris ateina su futbolo kamuoliu ir žaidžia ir džiaugiasi, įsilaksto, įsidūksta, kažkur pabėga nuo savo problemų, nežinau, dar kažko. Tai čia tiesiog malonumas man pačiam ir manos visiems kitiems savanoriam ir ypač Cedrikui, ko gero. Kartu ir sudėtinga ir labai smagu, nes vaikai, daug skirtingų vaikų, visi laksto, bėgioja, niekas neklauso, gali 5 kart šaukti, švilpti, vis tiek visi savais keliais pamato kamuolį ir viskas, nieko negirdi. Tai tas buvo toksai įspūdis ir po to, nu, ir buvo galimybė man pačiam augti, mokytis, kad čia kaip prieiti prie vaikų, kažkaip sudominti, kad mes tengiamės ne didaktinių pobūdžių mokyti juos, ne šaukti, ne kažką tokį, bet kad jie patys suprastų, kas mes esam, kodėl mes čia esam ir ką mes čia veikiam. Nu, aš pats turiu tą patirtį, kad aš buvau jaunesnė, tai aš turiu savo futbolo klubę. O tai mano futbolo komanda buvo tikrai kaip antra šeima. Ir mums buvo labai svarbu, nes, nu, ta, kaip šia, ta paugrystė, aš kaip ir visiems turbūt nemažai prisidirbom. Ir tas buvo ta vieta, kur mes radom savo, nu, savo vietą, savo šeimą, savo draugais, viską. Ir aš norėčiau kurti tą patį atmosferą, kad ne tik čia būtų apie futbolas, bet irgi ta vieta, kur galima būti, kur galima kartu gyventi ir turėti daug patirtis. Aš manau, kad čia yra tokia, kaip pasakyti, niša labai gera, kokia dar niekas turbūt Lietuvoje turbūt nelabai naudoja, tai čia yra. Aš tai matau tame labai perspektyvią organizaciją, sakyčiau, nes po truputį įsibėgėjom ir gali matyti, kad ir atsiranda vis daugiau susidomėjusių žmonių, vis kažkas šnekasi, kažkurių mieste kažkur girdi, kad jau draugai ir pažįstami šneka, girdi, atsiranda tų pačių žmonių palaikančių ir maros, kuo toliau, tuo daugiau didės ir čia važiuojam į turnyrą į Kauną, tai čia irgi didelis maros žingsnis yra, tai laikui metam bėgant, tai maros čia labai maros Vilnius Social Club labai tinkamų kelių, sakykime.